Gerą vakarą visiems šį sekmadienio vakarą leidžiantiems su BetSafe Lietuvos krepšinio lygos krepšiniu ir jūsų ekranuose Kauno miestas ir ekranų centre Kauno Žalgirio arena, kurioje visai netrukus įvyks BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp šeimininkų Kauno Žalgirio ir svečių iš Panevėžio Lietkabelio klubų. Dabar Jasaitis sustabdė Ulanovą. Bando žaisti greitą pikendrolą, Paulius Valinskas su Žiga Dimecu ir tai pasiteisina. Dar viena Thompson ar Kulviečio dvikova. Žalgiris jaučia, kad šioje mikrošlipkoje gali išnaudoti savo pranašumus. Keisnėje panaikinti trijų pergalių skirtumą iki dviejų. Čia Sinovetas, 2+1. Kaip gudriai žaidė inicijavo kontaktą, 2+1. Jie neleidžia Thompsonai priimti kamulio. Ir čia Tarolio stogas. Užtringa Žalgiris savo atakoje. Sudėtingas Tomo Loko pometimas, kiek aukštesnis negu Airobu. Ir 10 sekundžių iki Žalgirio atakos pabaigos. Kavaliauskas maitina kamuolį Thompsoną, dar vienas amerikiečio dėjimas iš viršaus, 21. Oponentai iš dalies Tarolis, ypač Kulvietis, Airobu. Štai taip, Airobu primena apie save. Vestermanas atakuoja iš toli, kol kas dar nėra suderinę savo taikiklio prancūzas. Milaknis bando pataikyti tritaškį, tą daro sėkmingai, 29-20. Paulius Valinskas įmeta kamuolį Mindaugui Kupšui, kuris buvo kiek toliau nuo krepšio. Kupšo ir Kavaliausko dvikova ir čia du Kupšo taškai, tarpiniai taškai. Svečių gynyba, kaitalioja gynybos sistema, čia Kupšas išmušė kamuolį Thompsonui. Valinskas greitoje atakoje. 3-3 na ir... Šiausias pertraukos su kamuoliu svečiai Aikas Airobu, prieš jį Aaronas Vaidas. Koks sudėtingas Aiko Airobu metimas per Aarono Vaido rankas. Dar ir gynyboje žadėjo padėti Dimesas, dabar Dimesas atsitraukė toliau ir išmaudė Airobu Leo Westermanas. Kamuolys įmetamas Deivisui, dvigubą gynybą prieš amerikietį ir čia visiškai laisvas Marius Grigonis, 7 taškai. Kaip gerai Deivisas nusinodas. Žygia Dimesui, šis šoktina Brendoną Deivisą ir pagaliau Slovėnas sužaidžia užtikrintai polime. Koje žymiai geriau negu svečiai Kulvietis. 3 taškai, Saulius Kulvietis bando reabilituotis dėl tų kraštą. Grigonis. Oi, kokie graži versija. Ir kaip iki galo užbaigė savo darbą. Tai Valinskas, atima kamuolį iš Kavaliausko. Ir Valinsko dėjimas iš viršaus. Tai taip, puikiai pažįstamoje Vilsonas. Tarolis, šis iš toli, nepataiko Donatas Tarolis, Kupšas atsikovojęs kamuolį nuo lentos. Kamuolį turi šeimininkai. Na žiūrėsime, ar tai bus viskas, Milaknio tritaškis taip pat gali pakilinti duobę. Tai turbūt žiūrės. Milaknis toliau šeriamas kamuoliais ir dar 3 taškai. Oi, gražiai! Yra tokia žemė oras inicijuojama. Aaronas Vaitas patenkintas. Kavaliausko užvara. Bet kaip Kupšas neskaito. Gauti daugiau žaidimo laiko yra būdas jam sugrįžti optimalią formą. Kas pataiko iš toli ir visi Žalgirio žaidėjai šiose rungtynėse. O galutinis rungtynių rezultatas yra 85-63. Žalgiris iškovoja didžiausią sezono pergalę prieš Panevėžio Lietkabelį.